Tai ką sveiki visi, čia Fuxeris, nežaidžiu GTA Online, jo tai matote, išėjo dabar kalėdinis DLC, tai jo, matot, va, turime glutę dabar, po ją pilno dovanų, ir kaip matot, lauke yra fucking sniegas. Kas įžiūrė nice. Jo, ir dabar pažiūrėsiu, kas čia gero išėjo. Ok, tai čia kol kas nieko matau. Čia nieko, ir... Jo, tik į matot, išėjo dvi naujos mašinos, tai čia kažkoks bemvas. Tai jo, nu pasimsim. Į ofiso garažą. Ai, čia jau pilnas, ok, į antrą garažą dametam. Ir džiupukas šitas. Atrodo šiaip neblogai, manau. Viską išbandysim ir... Kadangi žiemą manau reikia nusipirkti naujų rūbų. Gal kažkas naujo išėjo. Naujų mėskų, tai jo. Tai manau palauksiu gal kol mašinos ateis ir tada važiuosiu. Tai jo, atėjo mūsų naujas mašinos ir manau abidvės išbandysiu, tai šiaip manau norėčiau visai gal išbandyti pirmiausiai džipą, nes dabar žiema, manau su džipu bus geriau. Nu bet manau išbandysiu abudu, nes noriu jums parodyti, kaip viskas čia atrodo, kaip ar verta pirktų, neverta, patys pamatysit, jeigu žaidžiat. Tai jo, ir noriu priminti, pavyzdžiui, jeigu jūs norit patekti mano video panašiai, tai štai šį čia yra mano pocket crew. Jo. Tai linką nuvesiu aprašymę, norit gali prisijungti. Galėsim, kad daugus heistas pavykti. Aš aišku duosim daugiausiai procentų, nes pinigų turiu pakankamai tikrai. Man nereikia jų. Tai va, tai yra mūsų mašinos. Aš kaip manau, norisi pirmiau išbandyti gal traiškos numaizint šitą bemvą. Man atrodo, čia yra kičių vietų, man atrodo, dvi sėdimus vietos, nes ten gali, man atrodo, ne, įlipti. Vienti per GTA 5. Ok. Šiaip atrodo, visai neblogai, man jisai patinka. Ok. Pinigų man negaila, turiu pakankamai. Tai jeigu, pažiūrėjau, jums reikia pamodinti, tai aš numesiu tokį linką tenai, jo Facebook'o. Jis modina patikimai ir pigiai palyginus dar. Ja, manau, aš šitą mesiu. Ok, o šitą net nekeisiu dabar, manau. Ok, časis. Va čia jau įdomu mums pasideda. Šiaip manau, man patinka bent jau šitas va. Ok, engine, aišku, maksinam šitas dalykus. Va čia net nežinau. Google mail nudėsiu. Ok. Ai, saubas, ką aš jau uždėjau. Nu, paliksiu paprastą, man nepatinka ten tokių visokios nesąmonės. Šitą, manau, tada imu. Ok. Gerai, pašalna. Ok, kalėdinis, tai nice. Įsimesim šitą. Manau, bandys paryti kalėdiškai, tai gal raudoną, baltą. Livery, ok. Oh, nice, šiaip. Jo, šiaip neblogai atrodo, sai. Šiaip net nežinau, kokį čia mest. Šiaip man patinka, sai šitas gal. Ir šitas neblogas. Ką manau, gal dėsiu. Aš nežinau, šiaip kokį dėtą. Ar šitą, ar šitą. Manau, šitą dėsiu, sai gerai atrodo. Pleitas juodas, manau. Primary color. Ai, čia mano kliūrių color, nemesiu gal šito. Netinka, iš mašinos šitos. Šiaip galvoju raudoną gal užmės, nors ne, balta šiaip gerai raudoną ir secondary gal raudoną. Secondary užmės raudoną. Tikrai kalėdinė spalva vis dėl to. Ok. Sorry, savo tos klaviatūros soundas, nes nusipirkau naują, tai dabar jinai tokia mecha membraliniai, tai garsiai yra. Tai gal labai netrukdys, nežinau. Ok, formula red manau įmesiu. Trim color, oh my god, ne, trim color eina pasikeisti. Šiaip čia atsaukos palvotos, net manau, net netinka, tai gal juodai keisimės, tai arba nežinau. Šiaip raudonai, jeigu šiaip ar tiks ar ne. Šiaip candy rėtų neblogai atrodo. Jo, tai manau, dedu gal torino redą. Pažiūrėsiu, kaip yra juoda. Šiaip juoda, manau, geriausiai čia atrodo, bet... Jo, tada juoda labai nuobodis palvoja yra tokia, atsibodis. Ok, čia mūsų kelių emblemo, bet šiaip netinka, manau, šitas mašinas. Ok, roof. O, čia visai neblogai. Šitų tai nenoriu saugų nesąmonių pridėti. Čia neblogai atrodo visai. Šitą dalyką taip pogi manau įmesiu.
Lemba, gaila, kad neinu dviejų užmest. Šiaip užmesčiau būdų, bet... Kada čia? Ok, Windows užtamsinom. Wheel type. Šiaip man patinka šitie ratai visai. Tik tai norėčiau visai juodus padaryti jos, tai... Tai nežinau dabar. Koks čia dar yra wheel type? Oh my god, what the fuck. Gerai. Sport. Ok. Manau, gal mesiu va šitus, Venom. Va, juoda. Užmetu. Custom tires reikia užmest, manau. Vis tiek tokia sportinė mašina. Ok, turbo. Metam turbo, aišku. Transmissioną numažinam. Suspensioną irgi numažinam. Jo. Spoilerį tai nenoriu, šitą prasme, aš toks nesu žmogus, kad ten tokius išdėtis aukų nesąmonių, man patinka taip paprastai ir švariai galima sakyti. Kažką gal tarp šitų dviejų darysiu, manau šitas atinka, žiūrėjau gerai atrodo. Arba apšiai šitas. Net nežinau, ta prasme. Man pinigų negaila, ta prasme, bet tik nežinau kaip dėt, kaip labiau tinka. Gal šitai manau tinka, visai, bent jau man. Jo. Šitą nedadu. Šį manau, laukit, šį manau užmesiu tą roof, tai ne šit, nu tinka aišku šitas dalykas, bet manau užmesiu šitą, bus gal sunkiau peršonama. Ką aš žinau šiaip. Gal apsaugos nuo kulkų biškį. Jo, tai dabar biškį. Kitą mašiną dabar iškostumaizinsiu. Ir po to gal lėksiu iki rūbų parduotuvės su kažkuriai iš šių dviejų mašinų. Okay. Šiaip džipas rodo tas neblogai. Gal iš customizum dar geriau to rodys, nežinau. Ok. Tai jo. Taip, pažiūrėjau, jeigu jūs norite kokio nors ten Minecraft'o kontento pažiūrėti, nes aš jau nemanau, kad kelsiu Minecraft'ą, nes nėra man labai įdomus. Šiaip tai, biškiai taip cringe yra kelti labai. Tai jau tai užsukite į tokį kanalą Drakozas, aš jį numesiu linką, po to vai subscribe'inkite, jam nedaug trūksta iki 100. Jis maldies žmogus yra, man padėjo su fizik, trenis fizikau su dailė, nes tada atsimenu, neturėjau lapo tenai, tai manu vieši piešinį. Tai ačiū jam, išgelbėjau nuo dvieto. Ok, tai nežinau ką vadėti. Štai, mesiu manau. X7 lights, net manau nedėsiu čia neonų. Ok. Dabar dėl spalvos tai nežinau kokį dėti. Gal raudoną bandyti, čia to nežinau, pabandysiu. Pažiūrėsiu kaip čia gausis. Jo, šiaip neblogai atrodo raudonas spalva. To ar norėt, kokią žin formulą norėt, manau mes jo. Šitą gerai atrodo neblogai. Jo, papa, ok. Čia tai irgi tokia pačia spalva mest, kad labai nesiskirtų. Tikiuosi bus tokia. Ok, kur čia. O, štai. Emblemo, ką žinau, nemesiu net. Turbo maximum. Wheels. Šį man patinka štai ratą, tai aš net nekeisiu jų. Tiesiog žemėsio buvo death roof ir kokį nors red tires moko. Jo. Ir viskas man to? Ne, dar ne viskas man to. Arba aš šiandien nuo to galo pradėjo, palaukit. Šiaip viską, manau, jau užmečiau. Jo. Tai, manau, bus su šitą mašiną, aš nulėksiu iki rūbų parduotuvės, o paskui išbandysiu tą driftą mašiną. Ir kaip ten tas bembas, kur yra. Okei. Jo, tai galėsim paskui vadyti tą treasure kažkokį ieškoti, kaip matau. Atrodo, čia galima gauti revolverį kažkokį. Jo, tai šiaip kaip matosi visai nebloga mašina. Ir sniegas yra tikrai fun dalykas. Tik gaila, kad jisai išnyksta paskui kažkai laiko. Jo, tai kaip matau, galima pasimti gniužtę su grade. Jo, pasimsim full. Kiek telpa mums iki šinės. Jo, ir man atrodo, jo, pridėjo firewall clown čia, šiaip aš jį turėjau jau, bet tai tik tais, kad dar nėra to amu. Gal čia jis nusipirkti? Jo. Tai šitą pat turi, pažiūrėjau, nusipirktų Firework Launcher amunicijos. Nes po kažkiek laiko paskui dingsta. Tai va, tas ir šit. Jo. Tai dabar varau aš iki... Oh my god, būtinai reikėjau strengt.
jo, canceli kažkokiu. Kaip matai, tai yra labai cancel žmonių, kad šitie online, tai išėjau pėsiu modą. Nieko nenoriu pažudyti. Manęs nenužudys tada niekas. Šiaip... Šiaip aš galčiau visi neišnešti tuo savo, pavyzdžiui, shotgunu, kur sprogs tamo, panašiai, bet... Noriu padaryti video normalų, tai jo. Tai sakau, man dabar reikia nuvažiuoti iki rūbų parduotuvės. Tik nežinau, kur būtų, kad šiek tiek didesnė, nes ten būna tokios skiriasi, man atrodo. Man bent jau patogiau būna toje paprastoje, ne toje prabangioje. Šiaip first personą galime įsijungti. Šiaip pasitai, kas matosi per first personą, bet pom, pabandysim, kodėlgi ne. Jo. Šiaip visai nieko šiaip džipu kaštas. Ir išvaizda nebloga. Šiaip, bet valdymas apiškai toks keistas, atskaitau, kokį laivą atrodo valdytai. Ar bent jau neįprasta, nežinau. Jo, ir atvažiavau į tą parduotuvę, kurią norėjau. Iš tą paprastą, tai jau prisiparkuojam čia. Jo, žiauriai, nice car. Ok, tai jo. Amigų mane vadinam, tai čia. Ok, o body suits. Jo, tai nemokamai, dar kas ir nice. Nice, čia sausainį kurio čia. Kaip mato, čia anais metais irgi buvo šitie dalykai. Aš aišku juos turiu. Ok. Okay, turim šitą. Laukai, dar kažkai pridėjau kokį nors. Man atrodo, kur būna žvaigždutė, tai aišku kažką naujo pridėjau. Nežinau šiaip. Santo kostiums, nice. Šiaip toks baisiai atrodo. Gan. Festi, o, na, šitas pasiėmum, nes paskui dings. Tai jūs irgi pasiimkit, pavyzdžiui, šitas, nes paskui dings, tai po kiek laiko. Daugiau nieko nepridėjau. Ar pridėjau, nežinau. Tai manau, užsimesiu kokį. Nežinau, varau iki to festive. Ir užsimesiu gal šitą. Jo. Ok. Tai kaip matau, labai daug ko nepridėjau, tai dabar reikia važiuoti iki mask shop'o. Kuris ir štai čia. Ir nusipirkt kaukių. Aš viską aišku nusipirksiu, nes paskui jos dingsta po šiek laiko. Ta prasme, jeigu nusipirkė, nedingsta, bet po to nusipirkiau jų. Jo. Tai 2 km liko. Nėra labai daug, kad aš tas žipas nėra labai lėtas. Kas ir nais visai. Jo. Šiaip, kaip žipas, man atrodo, kad šitas gal net greičiausias, bent jau kaip pastebėjau. Šiaip nežinau, kai skenau. Labai šiaip noriu išbandyti tą naują BMW. Būtų sanieko. Šiaip man patinka labai sniegas per GTA Online. Tik tai gaila, kad jisai būna kartą per metus. Šiaip galėtų, pavyzdžiui, kokį visą žiemą jisai būtų, o ne tik ten, kad savaitę ar dvi. Atrodo, čia būna tik tai per tą eventą kalėdinį. Čia nevažiuosiu aplinkui, tiesiog shortcutą padarysiu. Abo. Ok. Čia sako visi karačiai, kad mano mašina labai graži. Sako nice car, panašiai. Ok, brows masks. Jo. Čia Valentino. O jezu, nusipirkau šį šūdą. Fucking paperbacks, to nereikia. Ok, festive. Štai čia. Okay, viską pasiimam. Šiaip iš kitokio klypį atrodo. Čia saugų rasių yra, kaip matau. Ok, aš nerasistas, by the way. Ok, čia kažkoks vapšyje, kada čia pijokas. Ok, čia pasiimam tas eglių. What the fuck, chickenas? Atrodo, tai žiauri, ta prasme, what the fuck. Jo. Čia labai daug, matau, jų yra. Net 44 meskai. Viską pasiėmau, kodėlgi ne. Nemokamai dalina. Kultūra, o čia seni. Jo. O, oh, fuck, pasiėmau. Kažkokį reikusi mest. Gal savo seni, manau, simesiu šiaip. Seni blogai atrodo. Ok, pom, susenį visi mesiu. Jo, tai dabar varysius naujų BMW. Šitas naujus kažkokius išbandyti
kur ten misijas vykdė kažkokias, kur galima rasti revolverį. Ir tada manau bus matysim. Ok, tai jie atvežė mūsų mašiną. Ir dabar bus kaip tik proga ją ištestuot. Ir va čia lėksiu, bandysiu šūkį treasure hunt. Tai čia galima atrodo gauti tokį auksinį revolverį. Kaip čia revolverį. Ir bandysim mes jį gaut. Su šitą naują mašiną pralėksim dar kaip tik. Šiaip atrodo su nebuga. Ok, ir kaip kažin spaudžia. O, nice. Garsas neblogas. Ok. Tai dabar man reikia tai supras, kur čia ta vieta yra. Čia kažkur, man atrodo, yra ant... Štai ši čia kažkur. Kur tas... Ai va, ši čia. Oh my god, čia toli 11 km. Šiaip jo, nu, pasimatysiu, kai bus netoli, da, kai tik padriftinsi tada, nes dabar čia labai ilgiai užiūt reikės. Jo, tai pasimatysim tenai. Ok, tai liko tik 3 km, bet man atrodo, man reikės palikti mašiną ir pasimt bent jau Sančias arba eit pieškom. Pieščiom, kaip bet užkai sakyti, nežinau. Tai jo, tai nes ten vidury iš viso kažkur kalnynose yra, tai nežinau, ar šitas bambas užtrauks man. Bet šiaip mašiną man patinka visai. Žinau, gal per daug biškai kainuoja, netitinka gal tos kainos greičiu, bet... Bet futo mašina ta drifto, tik manau tikrai man pakeis. Šiaip aš mėgstu taip padriftinti, bet nemoku dar gerai, tai... Kadangi dabar yra sniegas, tai kaip tik biškai yra lengviau. Jo. Čia biškai nesudaužyti mašinos. Šiaip dar nesudaužiau mašinos iš jūsų, bevažiuodamas tai yra pasiekimas. Nes iš manęs vairuotojas tai nekoks. Ypač kaip sniegę važiuoju. Ok, man atrodo gal net išeis užkilti kalną. Tikiuosi šiaip, nesu tikras. Jau dabar jau matau sunkumai prasideda. Jau prasisuko ratai netgi. Bet gal viskas bus gerai, manau. Oh my god. Per anksti apsidžiaugiau. Fucking... Vieną kilometrą nesiruošiu tikrai išeit. Ok, tas čia sustojam. Ir štai, turninam. What? Nepasakyt proto man. Tik nepasakyt man proto. Lemba, paėsiu gal žemiau. Man reikia Sančias atsikviest. Okay, tai va dar jau vieną reikia parodyti va. Kai matot, nusipirkau sprokstamos kulkas ant shotguno. Kas yra OP. Tai aišku, ant pažiūrėjau ant sniperio man jau buvo seniai. Čia tai nauji ginklai, visai nice. Ir išleisim porą feverkų, manau. Ta atostogų proga. Ok. Oh, fuck off. Dabar reikės leistis, man atrodo, žemyn. Ir fucking nait prie to kelio bent jau. Čia man atrodo. Nežinau, bandysiu. Unavailable from this location. Kas jį žiūri šit. Oh my god. Gal dabar leisiu? Tikiuosi. Tai kur čia reikia, nesuprantu. Gal jėsiu į Sekuro serv ir išeis. Oh my god, kur čia reikia? Man atrodo reikia kilti į viršų. Ir gal tada išeis, nežinau. Man reikia Sančiaso, manau. Arba kažkokį panašaus. Kad gerai kiltų į kalnus. Oh my god. Tik va čia turėtų, manau, leisti. Ai, ne, čia tas lemo požeminis kėlis. Nu, gal čia dabar leisti, nežinau. Nice, leidžia. Šiaip opresorių, manau, pasimysiu. Šiaip seniai su juo skraidžiau. Ir bus lengviausia. Jo. Pasiėmau presurių skris tiesiog, nereikės čia vargt. Ok, jūsų kraus baterija, kaip čia vadinas tas raketa tai yra. Ok, šiaip ne per daugiausiai liko čia, kilometrą su viršum. Ok. Dabar reikia vis paliest ratais žemę. Man atrodo, aš jau žinau, kur reikia ieškot.
Ir šį kartą aš na kartą atsimenu, bandžiau tenai rast kažką su, kai žaidžiau Heistą su Drexty, tai supratau, kad reikia pagal soundus, man atrodo. Pagal soundus reikia orientuotis. Tokį, man atrodo, varpeliai būna kažkas tokio, nežinau. Gal čia skirtingai visur, nežinau. Kiti dabar mes turim va štai... Štai šito vietoj atsiras kažkaip. Kas biškį bus sunku, ką manau. Bet pabandysim. Okei. Man atrodo, žinojau kur. Tik kad aš neįsivaizduoju biškį. Ką aš turiu rast, ta prasme. Jau gidžiu varpelius kažkokius. Tikiuosi čia. Ar aš čia atsitūriu? Fikin labai painu. Nice, va. Treasure, to... Okei. Škrus lobas paslėptas, okei, tai... Dabar reikės, kaip čia, rasti įkalčius, man atrodo. Ir kad gautume tą fucking prakeiktą... Okei, tai matot, va. Mes turim išnagrinėti tam tikras vietas. Tai gal imu arčiausiai vietą, tai čia. Tai paskui štai čia ir štai čia. Daugiau man to, kaip nieko nereikia. Okei, tai skrendam, nieko nelaukia. Tikiuos laikas čia nėra laiko ribos, nes nežinau, ar spėsiu taip. Omega, čia žiauri fonį yra leistas nuo šito supresorium. Su kokio Sančiasu taip būčiau miręs, ta prasme, jau manau. Aš nelabai mokus, tas su mocu taip savo ginas leist. Okei, okay. Žiūrėkit, ta prasme, what the fuck. Mes jau vietoj galima sakyti. Vičiškai narkotikų plantacija, kaip manau. Jau girdėjau tą fucking prakeiktą varpėlį kažkokį. Tik tais man reikia nusileisti dabar normaliai, nes aš nemoku nusileisti šitą daiktą. Aš aišku, sumušit buvo nusileidęs. Va. Suskleidžiam. Nice. Okay, ant stabdžių dėdam. Okei, okay, dabar bus manau sunku čia. Reikia pagal garsą. What the fuck, račiai. Reikia eit prie kažkokio objektų, manau. Arba čia. Troli kažką girdžiu. Okei, okay, tai kaip matau, čia kažkoks revolverio kaip ten dėklas ir susižiom kulkom, bet nieko nėra. Tai mes turim valyti toliau ir bandyti surasti tos kitus, kaip čia, įrodymus. Okei. Okay. Okay. Dabar čia reikia valyti, čia nelabai toli, dar su šitą moto, tai iš vis čia arti bus. Šiaip galėjau, manau, pasimti aš tą mašiną, kur skraido, bet nėra tokia greita. Tai galvoju, pasinaudosiu moco pagalbą, šiaip senės jau skraidžiau šiau. Nes kaip matote, šie buvo naujų labai daug naujų visokių ten mašinų. Tai jau šitas buvo nebeįdomu, ta prasme. Šiaip GTA 5 dabar ilgai nežaidžiau. Aišku, čia žaidžiau prieš kokias dvi savaitės, kada čia kai video filmavau, bet taip tai buvo nežaidęs ilgai. Dabar tik tai PUBG kapoju daugiausiai, nes įdomu visai. Ar ne visai, bet žiūrėjau, man patinka PUBG. Okei. Ir argi nereikės net po vandeniu. Šiaip galėčiau įsikviesti tą mašiną, kur po vandeniu, bet nieko aš nematysit, na, su jo. Šiaip galiu naro kostiumą šiaip pasimt. Bet dings šitas kalėdinis. Okei, okay. Pasiimam naro, koks skirtumas. Tikiuosi, aš bereikalų nepasiimau. Toks jausmas tik šia bus kažkas. Jop, kastuvas.
reikia nuvaryti dabar greitai iki rūbų parduotuvės, jeigu tokia čia yra. Ir atrodo, jos nėra čia. Fuck. Aš jį kokią pasimt kalėdinę aprangą. Per naują. Visgi kalėdinis video galima sakyti. Dar kalėdas už kelių dienų, bet... Koks skirtumas? Vis tik kalėdų eventas galima sakyti. Laukimas. Oh fuck. Ką čia? Prisiparkavosą neblogai. Galiu pasakyti. Ok. Gun shop, kiek žinau, vis tik galima nusipirkti outfitų. Taip, bus kažkui biškai gal kitoks. Bet nuėsim čia į festive. Jo, festive. Kur čia fuck, va čia. Užsimesim gal kokį. Nežinau net kokį. Šitą pamasimesim. Kodėlgi ne. Man atrodo, aš išsibuginau sesijos, ai ne, čia tiesiog išėjo žmonės. Ok, varam pasimsim savo moca. Ir liuko tik vieną vietą ištyrinėti. Štai čia, iki jos yra 6 km beveik, bet su moca tai bus čia greitai. Oh my god, tik ant trenkos tulpą, jau maniau, kad mirsiu. Ok. Kai mato, čia šiaurės pašvaisti. Arba taip atrodo bent jau. Šiaip nice atrodo visai, neblogai. Šiaip žiauri nice atrodo. Čia gal pridėjo tokį. Arba esu, kad kažkaip gal nuo kokių šviesų taip atrodo, nežinau šiaip. Bet atrodo tikrai neblogai. Nežinau, jūs matot šitą dalyką, nematot, bet bent jau aš matau tokią šiaurės pašvaistę. Ir dabar tai matosi jau prašiau. Atrodo, poviškai nykstanai. Gal reik iš tam skirto kampo žiūrėti, nežinau. Tai jau liko 3 km beveik, tai yra daugiau negu 3 km, bet jau... Jau greitai mes čia visai važiuojam. Tai yra skrendom, ne važiuojam, nu pasiau. Po skirtumas. Ir tikiuosi gausi tą revolverį, ir šiaip žinau, kad jisai nėra labai stiprus, nėra labai ten taiklus, bet... Still. Gal jisai nebus ilgalaikis ir gal turėsim kaip išskirtinį dalyką. Kaip mačiau tenai, jisai auksinis yra. Ir nežinau, ar eina kažkokį liverį pirktis ar jau, ar eina kostumazinti, bet... Pažiūrėsim. Ok, fuck. Ok, aš susikraunam biškį. Ok, jau prie pat esu. Tik vis neusimuši čia. Ir nereikės piškom bėgti. Opa, jau gal nebeskrisiu daugiau. Vis tik skrendu. Opa. Fuck. Ir kaip mato, čia kažkoks urvas yra. Ir aš jau dabar pradėjau pastebėti tokius dalykus. Kas ir gerai, manau. Tikiuosi čia bus. Pasiėmam flashlightą, arba tiesiog ginklą su flashlightą, nežinau. Pasiėmam revolverį šitą. Jo. Jis atrodo baisiai. Fuck. Šis mėginis rūnė atmatosi. Ir ką man reikia padaryti? E raidę. Ok. Viskas. Mano sudestruojantą mašiną. Tai yra tas... Fuckin' motas. Ok, mes gavom kažką, negavom. Nesupratau. Tai dabar vėl reikia iki kažkokio... Man atrodo, dabar jau rasim, ta prasme. The final location of the treasure has been revealed. Ok. Kai norim mes tada gautą, kaip čia, revardą, mes iki ten turim nusigabinti kažkaip. Tai kažkaip mūsų susispaugdino arba sudužo mocas. Man labai įdomu, kas čia prie mistika buvo. Ok, kometos nereikia man taisyti. Ok, šitą varam, opresorių. Ok. Opresorių kviečiamės. Kaip būtina reikėjau tenai atspaulinti, oh my god. Toliau negalėjau. Ok, jis matau to lokai šiaip įrusai. Tikiuosi nemirsim. Ok, viskas gerai. Stacija valdoma. Kažkokie įrusai čia rašinėjasi, kada čia. Gerai, piešu per upę.
Šiaip manau, to jau aš jau viską čia atsirakinsiu, man labai įdomu, ką aš ten gausiu. Gal nebūtinai tą revolverį, gal kažką kitą, gal pinigų, bet pinigų aš turiu pakankamai. Man tikrai nereikia jų. Šiaip kažkaip man, gal tik kaip tik turiu pinigų, net nėra labai įdomu žaisti, prasme, bet aš noriu daryti daugiau tokių kaip DLC video, dėl to aš taip, nu, papačiau, ką man pamodintų, tai... Šiaip įdomu būdavo, atsimenu, žaisti, na, grind, kad dėl tų, dėl mašinas kokius, kad ten keistas kokius panašiai. Bet šiaip manau, visai įdomiau žaisti, kiek turi daug pinigų. Dar kai dabar Rockstar ir tokius leidžia update'us, kur ten reikia fucking 100 milijonų vienam DLC susipirkti visiem dalykam. Ten, blemba, viskas brangiai kainuoja vėliau kaip. Ok. Čia žiūri labai kažkas disconnectinas, labai daug. Jo, ir... Ir aš jau žiūriu prie pat esu, galima sakyti. Kai galime jau suskleisti savo ratus. O, fuck, o, fuck, o, fuck, o, fuck, o, fuck. Tika, what the fuck, vos tika, aš vos tika nei... Nei nėriau į vandenį. Ok. Nu, pasiėmau, manau, Sančezą. Biškai bus patogiau važinėti, o nereikės tik kas nieko skrist. Ok, kur čia tas mano Sančezas mūsų. Labai kažkodėl tamsu žiūriu šią naktį. Ok. Ok, ok, ok. Čia kis niurkai vandenį padėti, man atrodo. Oh my god, dabar mūsų nešta srovė. Ok, ok, viskas gerai. Nu. What the fuck. Kas čia per lavonai? Eik, tu savo atrodo, tai nelabai šiaip gerai. Shit. Fucking akis įsivertė. Tai yra kaip tik baltas visus. Ok, tai va. Ir kas tai yra? Atidarom šitą skrynę. Jo, čia tas auksinis revolveris. Nice. Šiaip neblogai atrodo, sai. Žinau, kad jis nėra labai geras, nu gerai pašaudom su juo. Ką aš žinau, sai, man patinka, sai, ta prasme. Reik išbandyti jį ant žmonių. Pažiūrėsim, kiek damage daro. Ar tai klus, ar ne tai klus. Get 50 headshots with a double action revolver to unlock GTA cash rewards. Okei. Tai jeigu mes 50 headshotų padarom, gausim gitą online pinigų ir exclusive, kažkokį ten dalyką nespėjau perskatyti ant Red Dead Redemption 2, kurio aš aišku neturiu, man atrodo, kad net NPC nebus, kiek žinau. Arba aš nieko nežinau, nežinau. Nu krač, kai dabar reik plaukti, kokių žmogaus klubų ir važiuos. Jiems sumažėjo fucking, okei, va, parvaro, tikiuosi spėsiu. Pamštą našausim. Ok, partrenkėjo mane. Ok, ok, nepataiko netgi. Ok, kaip matot, jisai gražus revolveris. Ir nėra labai taiklus. Šiaip reikia, manau, žmonės, kur laukia vaikšto šaudyt. Oh my god, mums partrenkėjo dar šitą. Gerai, pabandysiu tą kartą. Kai matot, nėra jisai, ta prasme, taiklus, nėra daug damage nedaro. First person atrodo neblogai visai. Ir taikiklis lievas, bet jisai toks senoviškas, bent jau man atrodo. Kaip ešusim ratus, kad nepavažiuotų. Kai tik važiuosi. Nu, kai matot, nėra labai taiklus, šis netiklus. Ok, jis žiauriai yra netiklus, nes jeigu... Pažiūrėjau, su kokiu nors ginklu, pažiūrėjau, su šito šaučiau dabar taip į... Nustaikėsi čia, tai... Ne, nu šaučiau, matot, va. Okei. Kažką reikia nušaut. Reikia 50 headshotų, man atrodo, ant žaidėjų, o ne ant botų. Nes, manau, ant botų belekas gali. Šiaip, pamatot, headshotų nušauna. Opa, nice. Šiaip visai sėkas išaudyti su juo. Bandysiu first person nušaut. Nepajau. Okei, tai manau, šiam video bus tiek. Laukit kito video, manau, per šias atostogas bus jų nemažai. Bent jau kiek galės, tik kelsiu. Tai jo, jeigu patiko, spaudžiam like, jei nepatiko, dislike, suprasiu, ką negerai gal darau. Parašykit komentarius mano klaidas, kuriuo patobulėti.
Būsiu labai dėkingas dėl to. Jo, sukit į kriu. Ir jo, visiems gerus švenčių. Gerų dovanų. Ir jo, davai.